Sveiki, su jumis laida Čia mano sodas ir aš Lina. Nebūtina turėti labai daug pinigų. Jeigu tik turite noro ir darbšės rankas, tai labai daug dalykų galite savo kieme pasidaryti patys. Pasižiūrėkite, ką netrukus matysite laidoje. Didelės 2 hektarų sodybos apželdinimo iššūkiai. 2 hektarų ploto sodybai, ne vieną pasodinau augalą, bet reikia jau masę augalų sodint, kad vaizdas iš tolo matytųsi. Ir ką gali darbščios rankos ir užsidegimas? Didelis noras pačiam kažką kurti ir daryti turbūt. Ir savo įdirbis, tai vat ir tu mažiau eurų reikalauja. Išskirtinis sprendimas sodyboje – sausa upė. Tai visas stogo vanduo yra suvestas į šitą sausą upelį, kuris per liūtis, per lietų patampa tikra upė ir pasitarnauja prūdo papildymų vandenį. Antis bėgikės ir savaime pasisėjančios gėlės – tikros pagalbininkės apželdinant didelius plotus. Ir kopūsto auginimo gudrybės. Didžiausias kopūsto poreikis yra boro. Tai ar įmanoma ekologiškai užauginti? Įmanoma šiek tiek nebijant sugriauštų lapų. Estetiškai jis netrodys gražiai, bet užaugs kopūstas. Inutė, nuo ko prasidėjo šitos sodybos kūrimas? Kai pirmą kartą su vyru atvažiavom į šitą vietą pasižiūrėti, kažkoks užbūrė gamtos grožis. Visų pirma, labai patiko, kad nelygus kraštovaizdis, kad kažkokie kalnai, nuolydžiai, čia kažkokia pelkė, prūdelis. Grožio dar čia nelabai matėsi, bet pati esmė, kažkokia idėja, man jau tada galvoji kažkokia švitėjo, kad čia galima padaryti savo namus, sukurti kažką gražaus. Mes čia pirmą kartą atvažiavom prieš 6 metus. Taip atrodo, kad čia tikriausiai yra 1000 eurų ir 1000 valandų, arba kažkokie darbuotojai atvažiuoja, iššoka iš automobilių, viską sutvarko, padaro. Ar čia jūs patys visą tai sukūrėt, ar turėjot kažkokį tai savo didelę pagalbininkų komandą? Galbūt pirmas įspūdis ir yra, kad čia reikia 1000 eurų, tačiau didelis noras pačiam kažką kurti ir daryti turbūt ir savo įdirbis. Tai vat ir tu mažiau eurų reikalauja. Tai pačiai pradžiai iš tikrųjų, kad kažkiek augalų pirkausi, kažkiek iš močiučių senų sodybų atsivežiau. Bet tai buvo 600 eurų iš tikrųjų. Tai kiek kainavo man pati pradžia. Pamačiau, kad plotai yra be galo didžiuliai ir kad man ta pasodinta, nežinau, viena hortenzija čia kažkaip neatrodys labai gerai. Didžiąją dalį augalų pasidauginau pati, nusipirkdavau vieną, ten 3 kažkokius augalus ir iš jų patapdavo 15-20. 2 hektarų ploto sodybai reikalinga, kad ne vieną pasodinau augalą, bet reikia jau masę augalų sodinti, kad vaizdas iš tolo matytųsi. Kaip planavai sodybos erdvės? Kadangi čia tikrai labai didelė erdvė, tai vienuojautos neužtenka. Pasiėmiau savo sklypo planą su statiniais, kur yra visi statiniai. Piešiausi dideliam plane tai, ką įsivaizduoju. Galbūt ne viskas idealiai šiai dienai yra taip, kaip tada nusipiešiau, bet pagrindinės zonos tikrai taip. Tai Inute, gal mes keliaujam po sklypą, po sodybą, perėkim ir pasižiūrėkim, kurgi čia tos harmonijos paslaptis, kokie čia augalai auga ir kokiu tu dar gudrybė esi panaudojasi tam, kad prižiūrėti visą šitą milžiniško dydžio sodybą būtų šiek tiek lengviau. Anksčiau čia tikrai buvo tik prūdo užuomazgos, čia buvo užpelkėjęs prūdas, kuriame gyveno bebrai. Tai pirmiausia atsirado tvenkinys šioje teritorijoje, o po to sekė visi gėlynai, kažkokie elementai ir taip toliau. Vandens lelijos, salelis, pažvejojimai. Taip, čia jau viskas patruputį eigoje atsirado. Šiais metais įsigijom antis su mintim, kad padėtų naikinti pas mus didelį kiekį sraigių. Šliužų dar netiek turim, ten vienas kitas kažkaip pasirodė mūsų sodyboje, bet sraigių tikrai labai daug turėjom, kurios kaip ir ten gamtos dalis tą sraigę, nes norėtų naikinti, bet gaila ir tų augalų pasodintų visų. Tai tikrai pagelbėjo su pamažinimu
sraigių šioje sodyboje. Čia tos pačios antys bėgikės. Keliam toliau į kitą vietą, kuri yra neatsiema šitos sodybos dalis – upelį. Čia sausa upė yra, nes kažkaip norėjusi įdomesnio turėti vaizdą šioje sodyboje. Tai sugalvojom su vyru, kad galima surinkti nuo stogo vandenį ir kad jis nenutekėtų tiesiog šlaitais ar pievom. Tai visas stogo vanduo yra suvestas į šitą sausą upelį, kuris per liūtis, per lietų patampa tikra upė ir pasitarnauja prūdo papildymų vandenį. O kokie augalai čia dominuoja, nes iš abiejų pusių tiesiog vešliai taip. Ir ar tu juos irgi pati pasidauginai? Iš tikrųjų pati pasidauginau. Tai čia nėra kažkokių labai įmantrių ir stebuklingų augalų, tai yra paprastas sibirinis vilkdalgis, kur eilinėse sodybose mėlynas senovinis vilkdalgis, bet manis tokį sukuria ypatingai, kai žydė, tai mėlynos upės vaizdą, nu, tai tarsi imituoja tą vandenį, ir lendrūnas Karl Poester. Ir beje, mėgsta drėgmę sibirinis vilkdalgis, tai jisai tikrai nekaprizingai auga net pačiam upelio vidury. O pats šitas upelis, kaip jisai yra padarytas? Dėta yra plevelė po apačią, vien dėl to, kad bėgant didelė srovė vanduo neišplautų tų akmenų ir neišplautų žemės po akmenimis. Ir kad pakankamai švarus vanduo atbėgtų iki prūdo. Nes... Ir kad savo vietoj stovėtų. Ir kad jie neįbetonuoti, ne kažkaip jie tiesiog išdėlioti ir visi šitie akmenys yra čia iš sodybos. Dar dvi krūvos yra laisvų akmenų, jeigu kažkam trūksta. Dar galima kažką padaryti. Trūksta gyvenime akmenų, tai dar dviem upėm užtektų. Kaip toliau vystėsi šita upės dalis? Nes po truputėlį matau, kad tik tai čia daugėja, platėja. Tikrųjų čia atkeliavo... Tie patys flioksai, tai rasti šioj sodyboj. Buvo senas darželis, ten keli bijūnai augo ir flioksai, kai tuo metu dar nežinau net kokios spalvos. Bet man norėjasi palikti kažką tokį, nežinau, iš šios sodybos prisiminimą tokį. Kadangi mėgstu labai bijūnus, tai stengiausi įkomponuoti juos kur tik įmanoma. Gėlinė pasiteisino raudoklę, nes jai čia pakankamai drėgmės yra, nes jau tokia žemesnė vieta. Tai jinai tikrai struktūrą išlaiko ne tik tais dabar vasarą, bet ir iki pat, nežinau, pavasarą galima sakyti, nes išlaiko tvirtus stiebus. Labai gražiai čia žiūrisi lendrūnai, tai ten tolumuoti Karl Poesteris, o čia korėjinis lendrūnas astrancijos. Vitas žiedų smulkumas pirmam fone tokį, nežinau, kažkokį cinkelį tokį duoda gėlynai. Čia yra šluotsmilgių daug, tai tokio pilnumo suteikia visam vaizdui. Nu jo, nes jos bet kada pasižiūri, galbūt ir tuščia vieta, bet tas smilgos, tas lengvumas užpildo gėlyną. Kai tik pasisodinu pirmais metais gėlyną, tai pravėti reikia, nes sakau, tikrai reikia. Kai prabėgiau 4 metai, tai į gėlyną einu pavasarį, kažkur galbūt ten balandį, gegužės mėnesį, susitvarkau viską. Ir po to, kaip vyras sako, praeidamas, žinai, jau ten jau ten dirgėlė kažkur išlindo, tai gal tu nuveikiau išsirauk. Tai, kai jau tokio aukščio. Taip, kaip jau už toli vatas, tai tada vat, nuėnu to dirgėlį ir išraunu. Strėlėlapės verbenos, štai šis augalas. Aš pasadinau čia turbūt 3 krūmelius prieš 3 metus. Ir jinai labai gražiai įsikomponavo, tačiau toks augalas šiek tiek piktybinis, jeigu tu nenori, kad sėtus, nes jinai labai sėjasi. Ir kai sėjasi, iš dalies išstumia kitus augalus savo kompanijai, bet tas užsiseimas labai natūraliai įsikomponuoja gėlynus. Žinau, kad gėlininkai jas augina kaip vienmetis, bet jos pas mane bent jau kaip daugiametis auga, nes iš tikrųjų atželia. Kiekvienais metais tu jų turėjai? Nes tos patagoninės verbenos jos neatželia, jos tik tais kaip iš sėjinukų nebent užsisėja. Šios yra atželia ir sėjasi. Tai vat, tokios piktybinės gražios gėlės. Ar dar yra kitų augalų, kurie patys savaime pasisėja? Šiame gėlyje taip pat savaime sėjasi ežiuolės. Tai vat, pavyzdžiui, ten tų baltų ežiuolių. Čia tikrai nesodinau, jų čia nebuvo jos pirmi metai, kaip čia pražydo. Tai tikrai baltos ir tos rožinės vaistinės paprastosios tikrai gan pasisėja, kuris įkomponuoja visai gražiai, tai ir palieka.
Daug kas augina hortenzijas, tai kaip jas pasidaugint pačiam? Krūmo per pusę neskelsigi. Hortenzijos atskelti labai sudėtinga būtų, nes taip labai jos kompaktiškai kupsto auga. Iš tikrųjų dauginu hortenzijas auginiais, tai liepos, gal kartais net ir pučio mėnesį atsikerpu šakelę. Nu, vat, pavyzdžiui, atkirpčiau šakelę hortenzijos, žiedą, tai išmetu arba pamerkiu į vazą. Ir tada sukarpau vat, ten nepilno sprindžio tokiais auginiais ir turiu tokią dauginimo spintą. Tai tokia pakelta lysvė su stiklu uždengta, kurioje pastovi palaikoma temperatūra šilta ir kasdien palaistoma purškiama vandeniu. Tai va, toj dauginimo spintoj iš tikrųjų pasidauginau didžiąją dalį savo čia matomų hortenzijų ir įvairiausių kitokių ten puslenių, pukenių ir visokių kitokiausių krūmų. Einutė, praėjom pro tokį gausų želdynais, tokį apaugusį patvarį realiai. Čia yra riba sklypo? Iš tikrųjų, čia yra sklypo riba ir šitas patvarį, aš kaip vadinu, gėlynas atsirado kažkaip spontaniškai, galbūt nebuvo pradžiai planuotas, bet iš tikrųjų į tokią turimų šito gėlyno tinklinę paprastą tvorą įsitempę, vien dėl to, kad stirnos neteitų ir augalų mūsų žiemą nesuvalgytų, tai tą tinklinę tvorą įtempėm ir vėliau kažkaip ir norėjosi, kad gražiai atrodytų ir nesimatytų tas tinklas. Tai atsirado gėlynas, į kurį komponuota vaismedžiai, šiek tiek vaismedžių, ir pagrindą sudaro krūmai, kur tikiuosi, kad su laiku suaugs ir lanksvos įvairios ir alyvos ir puslenį, ir tiesiog bus toksai medžių ir krūmų derinys. Man dar viena vieta atrodo panašaus tokio paslaptingumo ir jausmingumo, va, štai tas tenais pavėsiukas, gal einam ten pasižiūrėti? Galim nueiti, ten toks kitoks jau pavėsis. Einam. Šita vieta savaime kažkaip inspiravo mane ir norėjosi, kadangi pavyzdžiui, rododendrai auga, nu tikrai pavėsį mėgstantis augalas. Tai norėjosi man tų rododendrų iš šioj sodyboj. Čia net nesakyčiau, kad puikiai vieta jiems, nes jie labiau gal mėgsta spigliuoti, pušaitę. Prie rododendrų į kompaniją atsirado ir viržių, ir alūnių, ir kitokio augalų. O požemį iš tikrųjų pabandžiau, kaip čia jausis gebenė. Tai va čia užkariavo gebenė ir kiškio kopūstas. Kiškio kopūstas, žinoma, atsitiktinai kaip miško augalas, bet tikrai vizualiai jis man čia nebetrukdo. O gebenė tikrai užgrobė visą pomedį ir, sakyčiau, labai, labai gražiai atlieka funkciją ir žiemą, nes žalias kilimas visada. Čia laipiojant į hortenziją, tai norisi man tokia vat, padaryti tarsi arką ir čia vat, vieno ar kitoj pusėj pasadintos hortenzijos. Tai liepa puikiai sugyvena su ta laipiojančia hortenzija, ąžuolas dėja kažkaip neprisijimo į kompaniją. Šis kampelis atrodo toks labai naturalistinis, perinantis į mišką, bet vis dėlto tavo centrinė sodybos vieta, tai tikrai tokia atrodo šiuolaikiška, moderni ir tiesiog raunanti stogą. Tai visiškai kitaip atrodo. Aš labai norėčiau, kad mes dar ją aptartumėm. Čia toksai buvo natūralus šlaitas paliktas. Man norėjasi lenktų linijų. Taip gimė tos lenktos linijos su laužavėte. Tai čia mūsų abiejų su vyru idėja, vyro įgyvendinimas. Tai ir darė dar viską patys? Darėm patys, tai vyras pata sakė, čia pirmas ir paskutinis kartas, kaip darau aš čia tokį dalyką. Iš tikrųjų reikalavo ir pastangų, ir žinių. Ir tikrai veiklos buvo pusiai vasaros, tai tikrai taip puiki vieta pavakaroti. Šitas suolas tai kažkur 15 žmonių tai tikrai sutalpina. Ir tas atstumas tikrai geras, kad kojų nesvilina, kai laužas dega. Vasarą tai sukuria ir augalai šiek tiek ir pavėsio ir užuovėjos. Tikiuosi, kad vat, kaip šermukšniukai tie dar labiau paauks, tai tikrai pavėsio daugiau duos. Ir kas yra smagu, ko, žinai, efektas, ko nesitikėjau, tai dieną betoną labai šildo saulė,
O kada sėdi laužavio? Tai vakare sėdi laužavio prie laužo. Tai būna tikrai šilta sėdėti, nereikia ten jokios pagalvėlės, nieko. Tiesiog kaip ant močiutės pečios atsisėdi ant to betono, nes jis iš tikrųjų prikaitintas būna per dieną. O kaip parinkai čia augalus? Jie taip čia organiškai atrodo. Tai smilginiai augalai tikrai duoda jaukumo ir sukuria tokį miglos debesį. Pagrindą sudaro kupstinė šluotsmilgė, šiek tiek pakrašti rudeninio mėlito ir šermukšniai bei pasislėpę bijūnai. A, ir bijūnai čia yra. Pavasarį tik taip, kad kvepėtų ir šiek tiek žiedų būtų, tai yra pasislėpusi bijūnų. Ir iš tikrųjų prie tokio kieto betono tai tikrai labai gražią atsvarą sukuria. Ačiū labai, Inute, sužinojom labai daug ir man atrodo svarbiausia, kad sužinojom, kad kai labai nori, tai savo rankom gali padaryti fantastiškus dalykus. Ačiū tau labai už šitą įkvėpimą. Ačiū jums. Kopūstai yra tokia, sakyčiau, tradicinė lietuviška daržovė. Na, gal po bulvių, sakyčiau, numeris 2. Bet ne kiekvienam pavyksta tokių gražių kopūstų užsiauginti. Tad šiandien mes keliaujame į ūkį ir pasižiūrėsime, kas gi auga kopūstų laukuose. Ar vaikai, ar kirminai, ar didelės ir gražios kopūstų galvos. Važiuokime į Kėdainių rajoną, kur ūkininkas Arnas ir agronomas Žygimantas papasakos mums visas kopūstų auginimo subtilybės. Arnai, kodėl savo ūkėje pasirinkote auginti kopūstus? Tėvai pradėjo šitą veiklą, bandydami auginti įvairias daržoves, tame tarpe buvo ir kopūstai. 98 metais, man atrodo, buvo pradėti auginti, po to pradėti ir perdirbinėti. Tai dėl to kopūstus auginam jau daugiau kaip 23 metus. O, tai jau turite daug patirties. Nemažai. Ar sunku juos auginti, nes kopūstai yra tarsi tradicinė lietuviška daržovė, bet kuo toliau, tuo mažiau žmonių juos augina, nes vis kažkas nepavyksta. Galbūt juos vis sunkiau yra įmanoma užauginti dėl besikeičiančio klimato. Kopūstas yra šaltamėgė daržovė, jį mėgsta vėsų klimatą, o mūsų vasaros dabar kaista, šiltėja, kritulių yra mažiau, dėl to kopūstai vis sunkiau auga. Tai žiūrėkit, Arnai, tu auginsim bananus, bet nebeturėsim kopūstų. Turėsim, užauginsim. Tai ar sudėtinga jas auginti? Nėra lengva. Norint gauti gerą derlių. Kopūstui reikia tam tikrų sąlygų ir žinių. Tai galėtų mūsų agronomas papasakoti daugiau apie kopūstų auginimo subtilybės. Žygimantas pristatys, kaip tą padaryti. Ačiū labai, Arnai. Sveikas, Žygimantai. Sveiki. Kokios yra dažniausios klaidos? Kodėl nepavyksta žmonėms? Pirmiausia, reikėtų pasirinkti tinkamą auginimo veislę. Tai nuo veislės viskas prasideda? Pirmutinis namų darbas pasirinkti veislę, kurią auginsi, kam naudosi tą kopūstą. Tai yra ar šviežiam vartojimui, ar auginimui, ar sandėliosiai. O gali būti, kad ne tik vieną kopūsto veislę ir salotėlėms, ir auginimui? Ne, kiekviena veislė turi savo savybės. Ankstyvas kopūstas jis būna minkštas, tinkamas dažniausiai salotom. O rauginimui tada jau nelabai? Rauginimui netinka, tiesiog cukrus nėra, struktūra jų netinkama. Tai renkamės jau raugimui vidutinės veislės, o vėlyvas veislės dažniausiai sandėliuojame ir vėliau perdirbame. Einam tada pasikalbėti apie tai, nuo kogi reikėtų pradėti pavasarį. Einam. Taip, Žygimantai, kadagi reikia sėti kopūstus? Kopūstus sėjam, pradedam nuo vasario mėnesio ankstyvuosius. Taip anksti? Taip, jei norime ankstyvą derlių turėti. O jei savo daržiukose auginam, tai nėra ko skubėti ir pradėti kovo antroji pusė. Sėti į kubelius ir susidaiginus, pasiekus 2-3 lapelius tikrus, sodinti daržą, nereikės nei dengti. O kodėl šitie kopūstai tokie mažučiai? Šitoj vietoje
tiesiog daug drėgmės buvo ir stovėjo vanduo ir jie išmirko. Ir automatiškai jie net neauga. Aha, jie net neauga, nors buvo pasodinti tuo pačiu metu. Taip. Bet užtat labai gerai matosi tarpai tarp kopūstų. Taip, tarpai turi būti standartiški pasirinktai veisliai, nes... Skirtingai būna. Taip, jei nori didelių gūžių, turi didinti tarpus. Tai čia mes turim tarpus kokių 40 cm, ar ne? Taip, 45 cm tarpas. Toks viduriukas. Kiek yra svarbu tas vandens režimas kopūstams? Taip suprantu, kad jeigu jo yra per daug, jeigu yra dobė kažkokia, tai gal jau geriau neauginti toj vietoj, ar ne? Taip, reikėtų pasirinkti tinkamą dirvožemį, kad nebūtų užliejamas, nes kad ir kopūstas labai mėgsta drėgmę, tačiau šaknynas turi būti neapsemtas. O reikia laistyti kopūstą? Pasodinus reikia šiek tiek duoti drėgmės, kad pats augalas šaknyną išmoktų pasiimti iš dirvožemį drėgmę. Tai jis turi įsišaknyti, o paskui reikia jau laistyti, nes turi... Nėra tiek pas mus kritulių, kad jis užaugtų savaime. Supratau. Gerai, keliaujam toliau pažiūrėti toliau kopūstų. Taip. Man atrodo, kad kenkėjai yra pats aktualiausias klausimas kopūstų šiai gintojams. Dienai, taip, didžiausias yra klausimas, kaip susikovoti su kenkėjais kopūstų. Kartais net nesimatant pačio kopūsto pažeidimo, tačiau viduje kopūsto randame krypsų. Kaip jas atpažinti? Labai maži plika akimi dažniausiai nelabai matomi, bet matosi susicukravę lapai, kurie būna pažeidimai. Ką tokiu atveju daryti? Naudoti insekticidus. Aha. Tinkamus, tinkamu laiku, pamačius pirmiem požymiam, kad tas kenkėjas neatsidurtų vidury kopūsto. Ai, tai dabar jeigu ant tų išorinių lapų, tai mes dar galime juos nuimti, bet jeigu pateko į vidų, tai jau... Mes jo nenuimsim, bet mes jį dar galim sukontroliuoti, kad jau nepatektų į vidų. Dar galima ir liaudiškais dalykais, nežinau, kažkiek veiksminga yra pelenai. Tai ar įmanoma ekologiškai užauginti? Įmanoma šiek tiek nebijant sugriauštų lapų. Estetiškai jis netrodys gražiai, bet užaugs kopūstas. O ką kopūstų lapai mums kalba? Jie tikrai gali mums kažką papasakoti, ar jiems trūksta kažkokių medžiagų, ar taip, kopūstų lapas parodo ir fosforo trūkumą, ir azoto trūkumą. Kokie ženklai mums tai sako? Fosforo dažniausiai kopūstas smilsta, matome ir azoto trūkumą dažniausiai, tai raudonoja lapai. Tai jau trašų jau turim paduoti. Taip, jau reikėtų papildomai patręšti. O didžiausias gal pačio kopūsto poreikis yra boro. Tai tik nupjovus kopūsto galvą galėtume pamatyti, ar boro trūkumas yra. Tu jo pjaunam, tuo pačiu parodysit ir kaip reikia nupjauti. Kurioje vietoje reikia pjauti? Šiaip galima žemiau pjauti, bet aš čia nupjauju gal labiau sandėliavimui tinkamą. Boro trūkumas visą laiką pasimato iš nupjautos vietos šaknies. Turi būti visą laiką užpildyta graži šaknis. O jeigu būtų boro trūkumas, tai būtų kaip? Tuščia vidurė šaknis. Ai, būtų čia tuščia? Jo, čia matote kenkėją, o čia yra puvinys. Kuris tiesiog nesandėliosim šitos galvos. Bet valgyti, tai drąsiai nuimam tos lapus ir susičečkojam. Pilnai galima. O, čia jo tikrai ir svoris toksai nemažas. Žygimantai, o kaip žinoti, vat, aš tai iš svorio jaučiu, kad tikrai sunkus jisai ir didelis ir toks pilnas ir subrendęs. Kaip žinoti, ar jau metas tą kopūstą nuimti ar ne? Liaudiškas dalykas, tiesiog
padaužiusi kapustą, galima... Na, pačiupinėja, ja. Ne, paminkai žiūrės tiesiog kietas. Kapustas turi būti kietas. Uh-huh. Tada jį galima imti. O jeigu dar minkštokas kažkoks, tai dar ne? Ne, jis struktūras neturės ir tiesiog jis nebus vertingas. Supratau. Tai dabar apie kapustus pabandykime ir apibendrinti. Tai svarbu išdirbta žemė, ar ne, gerai paruošta? Taip, pasirinkti tinkamą veislę, atlikti tręšimą ir tiesiog apsisaugoti nuo kenkėjų. Nes niekur nesidėsi, jie vis tiek mūsų kapustus suras. Taip, jie randa visada. Supratau, ačiū labai, Žygimantai. Palinkėsim ir jums gero kapustų derliaus šiais metais. Ačiū, kad įkvėpimo semėtės kartu su mūsų laida. Susitiksime kitą savaitę. Iki.